Vienas tiesiog. Ačiū labai, kad padėjote, kad man. Šito nereikia, šitą irgi pasirinkti. Taip įgarbinėjau, šitą ne. Dėdės. Gerai, jūsų pasiukas, jūsų numeriukas ir eikite prie trečio staliuko, prašau. Palaukite dar. Pasimakraite, Lėlė. Prognozuot neprognozavom, socialinių tyrimų kažkokių tai specialių nedarėme, paprasčiausiai darėme kažkokią tai rinkiminę kompaniją, kiek sugebėjom, o toliau vis tiek bus pagrindinis sprendimas žmonės. Ir čia jų pasirinkimas, ne mūsų. Ką dar? Bet vis tik, kaip atrodys antras turas, jeigu jisai galbūt bus? Nu, pagal taip, kaip kalba miestiečiai, tai turėčiau būti aš ir dabartinis meras. Bet čia žmonės kalba, žinot. O kaip bus, tai gyvenimas. Bet tada antram turė bus, jeigu tai bus, kaip žmonės kalba? Vėlgi, viskas priklausys nuo žmonių aktyvumo. Jei žmonės bus aktyvus, bus vienai, bus neaktyvus, bus gal kitaip. Tiesiog nėra turėtų suaktyvinti, skaitau, nes ir sąrašuose atsirado daug jaunimo, daug gabaus jaunimo ir turėtų ateiti ir jaunimas įsijungti. Šiaip šiuo metu yra pareiga balsavimas, bet gal kol neišugdyta pareiga, gal pačioj pradžioje turėtų būti prievolė, kaip yra Belgijoje, o vėliau išsiugdytų tą pareigą. Turi ateiti žmonės balsuoti, tada ir ne tik miestas, bet ir Lietuva keisis. Nereiks mažyti pensininkam pensiją.